Jeigu jūs, jeigu vaikas, nežinau, aš galėsiu ir pati pasiekti. Čia aš negaliu taip parašyti, nežinau. Turi būti kažkoks atsakymas. Nes čia ne mano iniciatyva, tų visų veiksmų fiksavimo. Aš nefiksuoju visų veiksmų, aš ne pareigūnas, aš tik šį padėjau, kad ramiau būtų. Jūs galvojat, kad aš ant tiek žiaurus esu, kad pradėsiu pulti mušti? Aš norėjau, kad būtų geriau ir dėl, jeigu jūs panorot šitam kambarį visiems susigrūsti, prašau, sėdėkit, jokia problema, aš išmintėsiu. Čia tik tai jūs savo jau darot ir tie. O ką mes dažnai savo darom, mes leidžiam jums atlikti veiksmus? Aš atsakiau na klausimus. Vienas žiūrėkis, antras žiūrėkis, aš prašiau pabūti ten. Nes vaikui niekas per ekspertizę tokį klausimą nedavė, kad Dievas veikia, kad jis kažką darė. Visą tai, ką Jadvyga išsakė, visas pretenzijas, jūsų pretenzijas, man čia rašyk į protokolą. Vaiko pretenzijas užrašyk. Sakyk. Vaikas, sakyk. Sakyk greitai. Va ten laukia tavęs išsivesti. Arba sakai, arba... Mes vaiką neišsivesim, jūs važiuosit kartu su vaiku su manimi. O paskui, taigi vis tiek atplėšiu nuo vaiką. O paskui, aš paskui... Sakyk vyti, dėdys, sakyk užrašyk. Pirmą reikėjo paklausti vaiką. Tai jie parašė, kad tu nemoki kalbėti, o tu parodi, kad tu moki kalbėti. Garsiai sakė. Vyrai, ponai. Vyrai, ponai. Alio, nu duokit vaikų susikaus, nu būkit geri, pagalėkit vaiką galų galę. Sakyk, Vyti. Penkis manęs mūsų. Visą manę. Ką dar daro, Vytelius? Amundas. Amundas. Va taip. Ką dar daro? Ką dar? Nesigėdik, pasakyk, ne... Visa, taip mane muša. A dėl ko tave muša, Vytelius? A dėl ko muša? Dėl ko? Nes jis negalas. Kodėl muša? Negalas. A kodėl negalas? Ką tu davė ko nors? Banana davė ir čia man ir čia. Kokį bananą tau davė? Dandoną. A kokį? Kaip jis vadinasi? O tu skanus valgiai to bananą raudoną? Neskanus. O tai kodėl tu valgiai tą bananą? Kaip jis tau duodavo, parodyk? Aš man tai glūdo. Vaikas nevalgo, bet pas psichologas jį... Va, pažiūrėkit, kuo jis maitinas. Jis nevalgo, nei sriubos, nieko, jis net neparagauja. Tai jau rodė bananų pareigūnai, kodėl nevalgo. Bet vežiuojami pas psichologus, kodėl vežiuojam? Virto nieko, nieko. Jūsų pareiškimai, kratos metu dalyvė man, aš turiu minėti atliekant kratą. Nežinau, pretenzijas, pareiškimai kažkokie, tai gal aš... Tai nesupratau tą kratą, jūs čia... Atliekantiems pareigūnams kratą pretenzijų. Kokią kratą nesupratau? Kur tvarsite, tai jau matės? Aš čia nieko nežinau, nes man tikrai suširdelė nelabai. Vyras, irgi nuėjo, aš dėjau. Gal aš kitaip paklausiu, ponė Įdviga. Pažiūrėkit, ponė Įdviga, gal aš kitaip paklausiu. Man pretenzijas turit? Ne, kaip pareigūnams ne. Šitam pareigūnai pretenzijas turit? Mano kolegija pretenzija turit? Ne, nes jūs mylim ir gerbėkit, nežinom, kaip vaikas toliau galės bendrauti su pareigūnais. Gerai, prisėskit dabar šalia manęs, būkit gera, aš paskaitysiu. Būkit gera, prisėskit čia, gerai šalia manęs. Tai rašyti nefiksuot? Galite fiksuot. Garso įrašo reikia. Nes jeigu rašysite fiksuotą, tai aš vaizdo įrašą paimsiu prie protokolo prie šito. O tai atsiprašau, o mes ką turėsim? Nu aš nieko neturėsiu, man perrašyti reikia. Nu tai pas tą kolegiją, kur mes šiandien naudosim, jokių problemų, gerai. O kas gali dalyvauti, kur jūs perrašysit pas tą kolegiją? Galite tai suvauti advokatę, ar kažkas nors galite suvauti? Ne, aš nu turiu. O sakykite, o tai psichologai čia neatvažiuos? Mes laukiam. Tai gerai. O tai atsiprašau, kur tas vaikas bus patalpintas dabar? Įdvyga, aš aiškinu, aš nieko. Atvažiuos specialistai. Jūs specialistai vakar girdėjom specialistą, net jūs mūsų... Jūs mane net nebeklausot ir vėl darot savo išvadas. Ir jums darosi blogiau. Dar kartą noriu paaiškinti, būkit gerai, išsiklausykit. Ar suvažiuos specialistai, mes nuvažiuosim visi, aš nieko atiminėti. O jis dar sakė, jį viena moteris mušė. Kas dar mušė? Penki žmonės. Nuvažiuosim į komisariatą ir ten galėsit aiškinti, kur bus vaikas, ir prie kokių aplinkybių jūs įsigyvens, ir kaip viskas vyks toliau. Aš nieko nežinau, ponė Jadvyga. Apygardos teismo net nelaukia atsakymų, nieko.
Nu, tam ir nakvoja, ar tai? Tam vaikučiai, ar mamytė būtų šame. Ką, ar gerai būtų tai? Ne. O žodim, tam galėtų man būtų nebūtų šame. Visų kol, jūs galėtumėt prašyti, kad ir pakalbėtų, suvyčiu viską, ką jūs čia norite, kad padarytų viską ir sąmėlį. Kad jūs mums tiesiog galėtumėt priimti sprendimą. Čia jūs vaizdo kamerą turėt kartu su diskeliu ar su juostele? Diskelis. Diskelis, kai mes buvome išėjęs, kad tada jūs duotų. Galiu duot. Ką? Galiu duot. Dabar taip. Kartu eisi. Diskelis, kaip tu būri tiesi, ne? Šturiu. Čia ne kiekvieną vaiką toks šaudinas. Reguliuosi, kad tu nemokėsiu jungi, aš nemoku taip gerai kaip tu. Galėtume dienos metu, ta pasme psichologas su vaiku bendrautų, galėtume jūs lankyti, galėtų mama lankyti. Toks būtų laikina išeitis, kad netraumuot vaiko, kad va, kažkaip nežinau. Audronė, ką jūs? Ką jūs taip kalbės? Ne, tu aš jūsų klausiu. Vaikai yra 4 metai, aš jūsų klausiu. Sako greitai, nes mes darom arba... Taip arba taip. O tai ką vaikas sako, čia niekas. Nu, taip, šiuo konkurizacijos. Vakauskai, sutiktumės? Nes turi būti raštiškas sutikimas.
O kaip jūsų brolė norit? Tai vaikas ar eis į pasaulyje? Jis neina pasaulyje. Išjungite, prašau, filmavimo kamerą. Vaikas duoda parodymus, nėra psichologų nieko. Išjungite, prašau, kamerą. Arba tuoj pat vaiką grįžino pasaulyje. Ne. Iki šių metų Liepos 7 dienos, laikinai būtų apgyvendintas. Laikinai būtų apgyvendintas. Kaip jie vadinasi, ar jūsų buvo apgyvendintas? Apgyvendintas. Ne. Laikinai būtų apgyvendintas.
gerovės centrą pastovi. Ne. Tačiau visus mane. Vyko skaitą. Vaikų gerovės centrą pastovi. Ne. Ne, tik vaikų gerovės centrą. Parašiau, kas mane. Dabar, o ko ten dar reikia, ar reikia ten, nu, štai mama, tai tam ar mamočių, tie dar tik kartu gal važiuoja. Jis reikia pavydėti, kad kažkas pavydėti. Ne, tai taip, taip, taip. Jis dar minutėlę aš atsiprašau, kad dėlėjimą atsiprašau.
Kodėl vaiko va dabar apklausos nėra? Jis nenori niekur eiti. Kodėl? Kodėl vaiko apklausos nėra? Kodėl jis tai va taip žalojamas? Mama, atimsi iš vaiko, ne? Labai gerai čia suorganizuota. Prisipažinimą gavo, kad mama leidžia. Atiduokit man pasą. Ir toliau, kad
kita, aukas, mūsas, visa kita. Kad vaiko plotų žodyną, to iškraipyto vizuomenys, kur duoti teismą mūsų. Kad vaikas nekalbė, kaip jis yra. O vaikas puikiausiai kalba. Gerai vaikas, mama eina padaro kukas. Padaug reikia vienas padaug. Jūs padaug ir galės. Nesupratau dėl to įrašo. Jūs norite tą įrašą apie šitą bylos priimtą, apie būsimos bylos, kuris parašys. Man turi būti byla, nes... Ne šita byla yra... Čia svarbu. Ne šita byla yra dėl to. Yra dėlą, tam reikinimą. Tai jisai įprasta, ne? Taip pat jis atsiminėtų kelis visus kur buvo klaidingi įrašo vaikų teisės. Žodžiu, vaikų teisės nesiaiškina, absoliučiai. Ne, mes tai supratom, kad tai vienas klaidingi, va, ten buvo įrašo, kad vaikas nekalbėjo. Tai pareigūnai kalbėjo, kad vaikų teisės.
Thank you.